Lietuva, tėvynė mūsų. Ketvirtadienio vakarą apie 200 žmonių susirinko prie prezidentūros išreikšti pasipiktinimo, kad Vilniaus valdžia prieš kelias savaites nukabino atminimo lentą generolui Jonui Noreikai Vėtrai. Nu, tai mes esam patriotai, tremtiniai, Sibire iškentėjo, mano tėvelis buvo politinis kalinys. A, todėl, kad nusibodo apie vienų valdžią. Mano tėvas, pavyzdžiui, sakydavo, tarybų valdžia tai yra žulikų valdžia, o dabar yra piemenų valdžia. Generolas Vėtra yra labai, labai nusipelnęs Lietuvos valstybės atstatymė. Jis darė viską, kad Lietuva kaip valstybė egzistuotų, o šitas brūdas paėmė ir nuplėšė lentą. Tačiau tuo pačiu metu kita grupelė vilniečių su dainomis pakabino naują lentą generolui Vėtrai. Šis žmogus buvo tikras didvyris. Jisai net galėdamas išvengti mirties, net galėdamas pabėgti į Ameriką kartu su savo dukra, kartu su savo žmona, jisai pasirinko ginti Lietuvą. Savivaldybė leidimo naujai lentai nebuvo išdavusi. O ar buvo oficialus savivaldybės leidimas naktį ją nukabinti? Ar buvo oficialus savivaldybės leidimas šitam asilui Stanislovui daužyti ją su kūju? Šalia buvę pareigūnai lentą sugražinusių vilniečių nestabdė. Dabar vertinti šitos situacijos tikrai mes negalime ir tikrai nevertinsime. Mes surinksime visą informaciją, surinksime visus galimus būtinus dokumentus, pakalbėsime su darbus atlikusiais asmenimi ir tada galima bus vertinti. Prieš kelis mėnesius generolo Vėtros lentą nudaužė advokatu save vadinantis vilnietis. Dabar jis spruko į užsienį. Suskaldyta lenta buvo suklijuota ir pakabinta atgal, tačiau prieš kelias savaites Vilniaus valdžios nurodymų naktį lenta buvo nukabinta. Dabar žmonės už savo pinigus padarė naują. Reporteris Gedas Alyga, Vilnius.